girdime Lietuvos jaunimo dienų himną. Šiuose mišiuose giedojo Sounds NG choras, kurio vadovė yra Kristina Žaldokaitė. Broli sese, Jėzaus namuose skelbiamas žodis. Skubėk nešti ten, šalia palūžusį, maldoj užtarki jį. Broli sese, mūsų tikėjimas kliūtis pašalina. Kai kartu uoliai viliamės bendrystėj, garbinam viešpatį. Atsiliepkim jam, mus pakvietusiam, šlovinkim jį. Atsiliepkim jam, mus pakvietusiam, šlovinkim jį. Jis atleidžia mūsų nuodėmes, tardamas, kelkis ir eik, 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 kelkis ir Vakar renginio atidarėme jaunimo dienų vedantieji uždavė jaunimui klausimą, kas gali būti šių jaunimo dienų globėjas. Ir be abejo yra daug globėjų, daug rėmėjų, geradarių, bet yra dar vienas globėjas, tai turtingas, nevedęs, strategas, geidžiamiausias Europos jaunikis, kasgi jis. Tai šis klausimas buvo užduotas retorinis, o atsakymas į šį klausimą tai yra karalaitis Šventasis Kazimieras, kuris yra Lietuvos ir Lietuvos jaunimo ypatingas globėjas. Šventasis Kazimieras per visą pasirengimą Lietuvos jaunimo dienoms buvo primenamas ir prašoma jo užtarimo kaip jaunimo globėjo, rengiantis ir dalyvaujant jaunimo dienose. Ir popiežius Benediktas XVI laiške jaunimui, kurį parašė šių jaunimo dienų proga, sakė: pasitikėkite Jėzaus meilę, išdrįskite entuziastingai priimti planus, kuriuos jis yra jums paruošęs. Būkite pajėgus pasirinkti ir tai leis panaudoti jūsų talentus. Popiežius kviečia žvelgti į Šventąjį Kazimierą ir visus šventuosius kaip pavyzdį mūsų tikėjimo kelyje. Jog jie yra Dievo vedami ir priėmę jo žodį, sugebėjo sukurti savo gyvenimą laimingą ir gyvenimą kartu su Dievu. Taigi čia matome Sido arenoje šokantį ir šlovinantį viešpatį jaunimą, taigi negalime netikėti, jog gyvenimas su Dievu negali būti laimingu, jis yra laimingas ir pilnavertis. Ypatingai tą tikėjimo džiaugsmą išgyveno jaunimas vakar vakare, kada buvo šlovinamas viešpats ir teikiami įvairūs liudijimai, kaip žmonės su viešpačiu atrado tikrąjį džiaugsmą ir tikrąją gyvenimo prasmę. Taip pat matome pagrindinį mūsų jaunimo dienų organizatorių vyskupą Rimantą Norvilą, kuris yra jaunimo pastoracinės tarybos pirmininkas. Jo iniciatyva, tos jaunimo dienos įgauna naują prasmę, naują džiaugsmą. Jis sutelkia tos jaunų žmonės, tą komandą, kuri ruošia šias jaunimo dienas. Jaunimas džiaugsmingai ploja, tarsi sveikindami pačius save ir kitus. Ir iš tiesų jie dabar išsisklaidys iš Panevėžio, dėkingi priėmusiems panevėžiečiams juos. Dauguma jaunimo dalyvių
nakvojo, gyveno Panevėžio mokyklose, bet taip pat daugiau nei 300 panevėžiečių šeimų atvėrė savo namų duris ir priėmė jaunuolius į savo šeimas, į savo namus. Tai jau tampanti graži tradicija, kuri prasidėjo per Tezė susitikimą Vilniuje, kuomet daugybė Vilniečių atvėrė savo namus ir priėmė jaunimą. Paprastai pasaulio jaunimo dienose, Tezė susitikimuose yra tradicija, jog jaunuoliai susirenkantis į vieną ar į kitą miestą yra priimami to miesto gyventojų. Tai irgi savotiškas bažnyčios bendrystės išgyvenimas ir patyrimas. Mus pakvietusiam, šlovinkim jį. Atsiliekim jam, mus pakvietusiam, šlovinkim jį. Jis atleidžia mūsų nuodėmes, tardamas, kelkis ir eik, kelkis ir eik, kelkis ir eik. Kuris gieda ir šlovina šiandieną viešpatį, tarytum kviečia kiekvieną iš mūsų įsijungti į jaunimo dienas, kad ir kur jos būtų. Visada besibaigiant vienoms jaunimo dienoms yra klausiama, o kada ir kur vyks sekančios. Jaunimo dienos vyksta kas 3 metai. Tai tikriausiai jaunimo dienos vėl vyks 2013 metais. Kur jos vyks? Dar nėra nuspręsta. Tai lieka klausimas, bet bus atsakymas. Belaukdami atsakymo, kurgi vyks kitos Lietuvos jaunimo dienos, galime jau ne tik žinoti ar ruoštis pasaulio jaunimo dienoms, kurios vyks Madride, bet nuo rytdienos kaip tik prasideda registracija Madride pasaulio jaunimo dienoms, į kurias be abejo nemažai jaunuolių vyks ir iš Lietuvos. Taigi belieka tik kviesti jaunimą iš įvairių parapijų, iš įvairių organizacijų jau registruotis ir jau ruoštis pasaulio jaunimo dienoms, kurios vyks kitais metais rugpjūčio mėnesį Madride, Ispanijoje. Atsiliepkim jam, mus kviečiančiam, šlovinkim jį. Atsiliepkim jam, mus kviečiančiam, šlovinkim jį. Jis atleidžia mūsų nuodėmes, tardamas, kelkis ir eik, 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 kelkis ir eik. Lietuvos jaunimo dienų transliacija, tiesioginė transliacija iš Panevėžio, iš Lido arenos eina į pabaigą. Jaunuoliai atsisveikina taip pat su Panevėžiu, o mes atsisveikiname su jumis, mielieji Lietuvos televizijos žiūrovai.